Tada galvojam, eiti į miestą. Tai yra tai, kad mums 11 valandą iš čia. Mes turim valandą, seniai. Jo, tai dar liko 3 žmonės apsidrausti. Nu. Žodžiu, gavom žinutį iš siūs pigiau. Tai visa mūsų man tai yra Serbijai muitiniai. Tai jie turėtų sukontaktuoti su Saulium, nes nurodėm Sauliaus adresą, namus, kur atsiūs visas mūsų 6 dėžės ir dar 7 žvejybos dėžė. Tai kaip ir neturėtų būti problemų, tikėkimės. Ir susirinksim tada viską į savo kambariuką naują butą, kuris bus erdvesnis nei šitas. Kur kas erdvesnis. Nes dabar čia kaip kalėjimo bėgliai. Antras aukštas, pirmas aukštas. O Renaldo, da nepradėjai paišyti ant sienos, tenais... Aš jau čia pasižymėjau, kad pirmoji diena. Jo, tą patį norėjau sakyti, pirmoji diena. Tai skaičiuoju jau. Viskas, pasišalinam. 11 valanda, mums laikas iš čia judėti. Kas, lifto laukit? Aš rodo liftą prie durų turiu. Išsigandęs ir ieško mūsų. Tuku. Žiūrėk, Wi-Fi'us yra. Ai, viso. Turim kebabėlį. Miesto centre. Aš tavo filmuoju. Ne per naujo. Šį Vokietiją labai daug tokių išlygę senų automobilių eksponatų, daug senų Mercedes'ų, BMW. Tokiai geros pakybės. Ko Lietuvoj sunkiai lesi, nes daugiausiai jis surudyja, bet čia žmonės, kaip matau, labai prižiūri tokius automobilius. Nežinau matyti. Nu, bet gerai turėtų. Ką tu orime pasakysi? Norėtum tokios? Ne. Dėl. Aš Jugo noriu. Jugo noriu? Jo, man Jugo yra geriau negu šitas Mersas. Bet čia jinai pragyveno, kiek metų pragyvensi mus dar? Tokią mašiną. Jo, bet Jugo retesnis modelis. O šitų Mersų vis tiek dar daug kur gali rasti, teoriškai. Teoriškai, ja, bet... O Jugo net ir teoriškai sunku rasti Europai. Tik tai va, serbai, dar rumunai biški. Ne. O Mersiukų va visur. Mašina, tai... Jugo nėra populiari mašina, taip, nes prasta mašina. O tavo ryti komentaras? Gražus modeliukas, vienas valytuvas kaip ant mano Jaguaro. Gal ir nepraktiškas, bet gražu. Sveiki. Sveiki. Na, biški liko kelio. Iki stadiono. Šį kartą rytis veda. O, stadiono? Ten jis tarytis. Šiaip čia išėjom. Panorama. Jau pusė pirmos. Nu, mums skrydis 15:55. Tai ketvirta realiai. Nu, tai antrą valandą reikėtų būti. Štai Dortmundo stadionas.
truputį pavyko drono kadrų padaryti, nors prašė irgi patvirtinimo, tai ten pridedi savo telefono numerį, atsiunčia patvirtinimą, tu pagrindi, kad esi kvalifikuotas pilotas ir kad tu esi toj zonoj nelabai leidžiamoj, bet ta prasme tu gauni vis tiek patvirtinimo, tai va apskridom, tai stadionas atidarytas 74 metais, tai jau pakankamai nemažai metų. Ir 2006 metais buvo jame sužaistos, net jei neklystų, 6 varžybos pasaulio čempionato metu, kurio metu buvo bendrai išleista 48 milijonai eurų pasiruošimui. Bent tai prašo Wikipedia. Nardydis. Sėdimų vietų 60 tūkstančių, sustovimo 80 tūkstančių. Tai. Žalgirio arena yra dar kur patobulėti. Neryti. Nu, tak žinoma, kad reikia. Čia ryčio svajonė. Ryčio svajonė buvo čia ateiti iki šito stadiono. Ir vienintelis taškas, kur tu nepakėlė droną. Reik baterijas įsikrauti. Tikrinimą, kaip ir saugiai, bet paprašė visus įsikrauti labai daug daiktų, net labai smulkiai pakankamai. Man tai pirmą kartą. Nu bet, susitvarkiam. Ir viskas, mes vėl duty free zonai. Už dabar Lietuvoje yra 3, tai pas mus 2. Tai turim 2 valandėlės laiko čionais. Aurimas montavo čia vaizdo įrašą. Tačiau buvo jam labai nepatogu, tai nesikuklino ir rado kur kas jam patogesnį staliuką. Tuo pačiu man tą vaizdo įrašą ir tuo pačiu gali priimti leisti žmonės į sekantį skrydį. Thank you. Ką? Kelinta vieta, kelinta. Ai, vieta kelinta? Vam aštuoni, dė. 6C. Jūsų. 5B. 5B, tai čia į priekį. Tai gerai, vis tiek dažniausiai uodega nulūšta, tai Renaldas bus... Ne? Geriausia... Per vidurį. Per vidurį? Kaip aš šiuo vakar. Dabar 2 valandėlės ir būsim, kur dar bus 5-7 laipsniai šilčiau. Nu, aš tai ir buvau su šordais. Smart, smart. Dunojus, Belgradas. Jo, pamenu va šitą tiltą. Kiek čia slepas jūgo. Kiek čia jūgo. Eina savo. Jo, prisiminimai. Čiau. Čiau, čiau, thank you, have a nice evening. Thank you. Atskridom į Dunojų. Ko mus pasitiko savo džipuku. Nuo pat praeitų metų su Dunojum.
I go to pay parking and get sitting. Alright, alright. Žodžiu, dabar važiuosim. Arba nusipirksim kortelių, arba labiau tikėtina, kad važiuosim į savo butą užsakytą. Ir viskas. Tai va, Darko sakė, pagelbės mums surasti du jugo, nes pats šiandien, kadangi vietinis. Yra mūsų. Ir... Let's go. Pats turėjo jugo. Tai kaip ir viskas ok bus. Kečiausias visas ok. Nu va, šventiškai čia mus pasitiko iš karto, su mėsa, sultim, malumu. Žodžiu, kebrytė, pavalgysim, atsipūsim po skrydžių. Ir užpildysim skrandžius, nes biškit užtokim. And it is such. Yep. Cheers for beginning of the trip. Ah, supratau. Aha. If you want to sleep three here or maybe two here, then one there. All right, perfect. Whatever you want. I just to remove this. Mm-hmm. Why you came to Serbia? We're planning to buy two Yugos cars and make a road trip around Serbia, Bulgaria and Romania. With Yugo? With Yugo. Okay. That's the plan. Nu va, viskas. Kuprinės iškrautos. Turim šešias naktis iki čia. Tai dar su Saulium susirašėm, sakė, rytoj kaip ir susitinkam. Žiūrėsim kaip kas, tai mes kol kas dar yra dėl siuntinių. Kaip ir negavo jokios žinutės iš... šitų muitinės, nors turėjo gauti. Tai gal rytoj kažkas įvyks. Nes jau reikėtų irgi atsimti savo daiktus. Aš jau dabar tik pagalvojau, kad savo irgi kameros pakrovėjo, tai įsidėjau į registruotą. Aš turiu 5 baterijas, tai jau vieną sunaudojau. Nu ką, krausim per Type-C. Renaldo pasiėmė ir mums paėmė MTS. MTS. Jo, po 10 gigų. 10 gigų savaitėj, tai kiekvienas turim dabar po kortelį, bet kadangi yra ir Wi-Fi'us, tai Wi-Fi'u dabar naudojam. Tik labai įdomu, kad 3G, 4G kažkodėl nepasijungia. Jo, jo, būna čianais šitas reikalas, bet čia nuo kortelės priklauso, žinok, jo. Kitas, nu, tiesiog 3G. Bet gal čia dabar ne tas taip aktualus, svarbiausia, gigų turim. Nes labai įvairiai, pavyzdžiui, man išmetė, gavau žinutę, kad megabaitas 24 centai, o Renaldui, Ignui, Ryčiui... Ne, man 25. Tau 25, jo. O Ignui, Ryčiui atėjo žinutė iš operatoriaus, kad megabaitas 7 eurai. Kažkai. Ne, mano irgi. Tai tik tai... Man išbitė 7 eurai 40 centų už megabaitą. Tai reikia... Gigabaitas 7000 eurų. Gigas. Gigas 7000 eurų. Gigas 7000 eurų. Nes jau ne euro. Tai va, čia bitė. Netflixą pažiūri ir 3 mėnesių darbą nuo jo. Pas mane labas, bet pas mane papildymas. Ne labas, pildyk. Jo, pildyk, bet papildymas. Tai man nieko nenuskaičiuotų. Iš užtą tiesiog sąskaito jiems jau biški rizika, nes abonementai. Nu ir viskas. Dabar dar reikės viską susidėti krauvį, užsikrauti. Ir rytoj prasidės jau jugo paieškos. Darko palavardas. Vis išmirštų. Jo, Darko. Darko. Johnny Darko. Jo, su Darko, tai smagi, va, papietavom, pašnekėjom, pats turėjo va jugo, tai sakė pagelbėjus mums įsigyti. Ką dar įsiaiškinom, kad mes negalime savo vardo registruoti jos. Tai jisai ką gali padaryti, užsiregistruoti mašiną ant savęs ir nu, tipo, kaip parašyti leidimą, kad mes galim ją keliauti. Ir tada padarom kelionę, tada dar kartą pravarom per servisą, išrašus tą patį leidimą, kad, nu, galėtume keliauti į Europą, nu, trausme, iki Kauno, ir tada jau pasiekė Lietuvą, tada persirašo mašiną ant savęs. Maždaug toksai principas, nežinau, jūs gal labiau žinot su automobiliais ir registravimo Lietuvoje. Tai pirkimo pardavimą tiesiog įformins ir tiek. Dabar tie kodai atsiranda. Bet nereikės, tarkim, jam sudalyvauti fiziškai.
pagal viską kivaro iš ūsino, taip toliau, tai kaip ir nereikia. Bet mes kaip pirkimo ne per seniausiai pasatą iš vokiečių, tai pirkimo pardavimo sutartino, jei žinai, prisiregistruoti. Ir viskas, ne? Na tai va. Dabar tik tai va kaip rytis sako, kad čia padarė sistemą, kad reikia tam, kad tam tikrą kodą turėti atvarant mašiną iš dabar ūsino, taip toliau. Perkant ir pardavant mašiną turi išrašyti SDK kodą, jo. Tai dabar jau to lūžta sistemas registruoja, žinau, kad net eilė. Mašina registruota apie 2-3 savaitės, net iki mėnesio. Nes jie paleido naują sistemą, visiškai nepasiruošę, tai va draugelis X nori prisiregistruoti, tai visoje Lietuvoje rado tik vieną vietą Vakaune Raudonvario plente, birželio 12 dieną, visi kiti laikai artimiausiais mėnesiais užmušti. Tai kiti net pardavinėja vietas grupėse, mačiau. Taip, taip, taip. Nu, bet mums čia labiau aktualus rūpiučiai mėnesis, tai irgi striksime eiliai turbūt. Tai va, kol kas tokios naujienos, viskas įsibėgėjo, tai man pamirškite prenumeruoti kanalo ir sutiksime rytoj. Čiau, linkėjimai iš Serbijos.